mes spėliosim, kiek kainuoja dizainerių kostiumai, drabužiai, aksesuarai. Turim Balenciaga šiukšlių maišą. Nu tai gerai, kiek gali kainuoti toks meno kūrinys? Nu tai tu sakyk. 400 eurų. Aš sakau 700. Va, visokia. Supraėmė plytą tokią. Bet čia, nu, rimtai plytą. Čia tiesiog plytą? Ja. 200 eurų kainuos. Nu, 202 eurų irgi galvojam. 204 eurų. Turim tokį net 100 eurų. 102. 310 eurų? What the hell is that? Labai natūraliai. O, turim tokį chamutiką. Man šiaip tai atrodo gerai. 205. 210. Man tokia, žinai, po granatą man lygiai taip pat atrodė. 800. 1800. Drabužių sektukas. Ok, kiek tu duodi? Duočiau ne eurų, ne pačiu. 100 šiam. 300. 214 eurų.